Sveiki, šiandien šiek tiek susivėlinau, 8 valandos 40 minučių, pradėsiu šios dienos trumpą apžvalgą, aišku, pabandysiu įdėti ir, kaip rašėt, šiek tiek žemėlapio, tai jau yra pliusas, yra tobulėjimas, manau, išgirsiu iš jūsų, kad įdomiau kažką darau, tobulėju, aišku, ir jūs veržit mane tobulėti, neslėpsiu. Kas įvyko šiandien, aišku, ne šiandien, tiksliau, šiandien yra birželio 14, vakar birželio 13. Liūdnas dalykas, vėl žuvo žmonės, žuvo dviejose regionuose per raketinius apšaudymus, tai yra didžiausia nelaimė, tai buvo Kryvyj Rih, ir nukentėjo Charkovo srities žmonės. Apie tai šiek tiek vėliau, dabar norėčiau pradėti nuo to, kad kaip visada bendra situacija kokia būtent Ukrainoje, nesakysiu, kad tai fronto linijoje, bet Ukrainoje situacija yra tokia, kad vakar buvo paleista 14 sparnuotųjų raketų, H-501 ir H-555, būtent to tipo raketos paleidžiamas iš strateginių bombonešių Tu-95 ir Tu-160. Aišku, 10 raketų buvo perimta, ukrainiečiai numušė, 4 praskrydo. Tai šitoj vietoj įvyko tragedija, būtent viena raketa pataikė į 5-aukštį gyvenamą į namą, ten žuvo 10 žmonių, 28 iš jų yra sužeisti. Toliau buvo 2 paleistos kalibr tipo raketos iš Juodosios jūros ekvatorijos, tai yra iš laivų, kurios apšaudė Charkovo sritį ir taip pat pataikė gyvenamuosius rajonus, sugriovė namus, žuvo 2 žmonės. Tai vat tokia nelabai graži situacija, būtent, kad karas vyksta ne su kariuomene, o su civiliais asmenimis, civiliais gyventojais, kurie nukenčia būtent nuo, nežinau, brutalių priešo veiksmų. Tai yra nusikaltimas žmogiškumui. Nežinau, kaip Haga žiūrės, kai bus jie visi teisiami, ar dėl lauks Hagos, ar nedėl lauks, kaip tas karas baigsis, čia daug yra klausimų, bet šiam momentui tai yra tikrai viskas daroma, kad kuo greičiau papulti į Hagos teismo temydės rankas ir ten būti iki gyvenimo galo, galbūt aš taip pasakyčiau. Jau neturiu ką daugiau atsakyti, kai žudomi civiliai asmenys. Net ne operacijos metu, tai tiesiog raketinis apšaudimas, kurį tu pats kontroliuoji, kurį pats programuoji. Taip pat buvo atliktas bendrai 31 oro antskrydis, bei atlikti 47 reaktyvinės ugnies sistemos paleidimo atvejai. Tai reiškia, paleista į 47 taikinius būtent iš reaktyvinių artilerijos sistemų. Tai čia yra, parodo, kad tikrai intensyvumas nėra didelis. 31 oro ataka nedaug, bet vis dėlto dalis jų buvo nukreipta į civilinę infrastruktūrą, į civilius gyventojus. Tai šitas dalykas yra nedovanotinas ir vėlgi tai yra karinis nusikaltimas. Tai šitoje vietoje per oro atskridį taip pat viena raketa buvo nukreipta į Avdijevką, gyvenamosios rajonos, nors ten jau neturėtų būti gyventojų, bet vis dėlto yra. Vėl žuvo civilinis asmuo. Tai žiūrėkim, 10, 2, 1, 13 žuvusių vien tik tai per, nu, per sprogimus. 3 labai sunkus ir sunkus, 7 yra būtent Kryvyj Rih. Dar neaišku, kaip jie įsikapsys, neįsikapsys, tai gali būti ir ten žuvus. Tai įsivaizduokim, kad tai yra, nu, šiam momentu 13 žuvusių civilių gyventojų. Tai yra tragedija, tikrai didelė tragedija ir tai tikrai ukrainiečiai neatleis. Ir jinai kartuosi iš dienos į dieną, galbūt iš savaitės į savaitę, ne kiekvieną dieną atliekama ataka. Taip pat buvo paleisti 4 Šahed dronai, aišku, jų tikslas buvo ieškoti maršrutų, saugių maršrutų, kad raketos galėtų deskristi iki nurodytų taikinių. Kodėl 4, tai va čia irgi klausimas yra, jeigu dažniausiai leidžiama 5, 10, 15 iki 3-5, nes jie turi greičiausiai 7 paleidimo įrenginius ir tai yra maksimalus vienos serijos paleidimas, 35 dronai, šį kartą buvo tik 4. Bet pasekmės yra žiaurios, tai vat būtent keičia jie
programavimą visą, maršruto programavimą, daro jį sudėtingesnį. Kai anksčiau būdavo daugiau mažiau tiesiuoju eidavo maršrutų raketos, dabar jau jos keičia kryptį. Skrenda, pakeitė kryptį, pakeitė kryptį, pakeitė kryptį. Todėl labai sunku nuspręsti, į kurį rajoną vietą bus pataikyta. Tai už tai ir jų perimimas labai stipriai sumažėjo. Jeigu Kijeve buvo virš 90% visko perimama, tai čia jau patys matot, ne 90%, realiai 70% yra perimama raketų. Tai, nu, nėra mažai, bet vis tiek norėtųsi didesnio procentalumo. Aišku, vėlgi, Ukrainos teritorija yra labai didelė ir dabar esamos oro gynybos sistemos tikrai negali užtikrinti oro erdvės apsaugos ir perimti atskrendančių raketų bei šahedų. Nieko, tikiuosi, kad partneriai padės ir oro erdvės gynyba bus užtikrinta. Aišku, šitoj vietoj pagelbėtų F-16, kurie puikiai susitvarkytų su šitais dalykais, bet jų kol kas neturi ir klaustukų yra daug. Ar gaus ar negaus, čia dar nieks nėra galutinai turbūt nuspręsta. Nes kai kurie vietiniai kalba, sakykime, kad būtų geriau gauti mygus, nes juos moka naudoti, jie yra patobulintus mygus, juos moka naudoti, yra atsarginių dalių. Su F-16 bus problematiška, klausimas, kad juos ir duos. Tai vėlgi reikia nustatyti aptarnavimą jiems atlikti, taip toliau, tai daug kitų dalykų, kurių dar nėra paruoštų inžinierių, sakykime, mechanikų, bet aš manau, kad ir nėra pakankamai infrastruktūros jiems aptarnauti. Tai va čia bus dabar didelis iššūkis partneriams, kaip tai padaryti, jeigu perusiu F-16. Aišku, pagrindinės savo idėjos rusai neatsisako Luhansko ir Donecko sričių okupacijos per parą atliko 26 kontrpuolimus, kai visat nesėkmingai. Todėl čia situacija išlieka sudėtinga arba, kaip sakoma, be pakeitimų. Kol kas lygiosios. Taip, ką mes turim, žiūrim žemėlapyje. Baltarusijos pasienis. Ramu. Niekas nepasikeitė. Čia pajėgos budėjimo režime, bet jokių požymių nėra, kad ruošiasi puolimui. Aišku, kažkur tai gilumoje treniruojami rusų čmobikai. Čia negerai, nes po treniruočių jie siunčiami būtent į šitą raudoną zoną Ukrainoje. Briansko srityje žvalgyba aptiko, kad buvo pristatytos sistemo divizionas visas, būtent prieš pakrantės apsaugos divizionas su priešlaivinėmis raketomis. Jeigu neklystu, 35, tai yra seno tipo, ir H-35, šiek tiek patobulintos, bet jas yra 76 metų. Ką jos gali, tai tiksliai nešaudo, bet esmė tame, kad neša didelį kiekį sprogmenų, tai gali padaryti daug žalos būtent infrastruktūrai, kurią ir šaudo. Nesvarbu, ar tai civilis gyvenasis namas, ar tai degalinė, ar tai parduotuvė, ar kultūros namai. Šauna ir nesuka galvos. Tai šitoj vietoj jie šaus, neaišku, kaip pataikys, bet rezultatas bus toks, koks yra. Taip. Kupiansko limano ruožė vyksta nesėkmingos puolimo operacijos. Veselova, Charkovo sritis ir Bilohorovkos rajonuose. Luhansko kryptie buvo vykdomi apšaudimai, naudojant aviaciją. Nu, nieko naujo, sakykime. Čia vyrukai laikosi ir manau, kad tikrai atlaikys šitą mūšį, šitą karą, nes jie neturi kur trauktis. Ten irgi rusai neturi didelio pasirinkimo, sakykime. Čia vat, bandau žemėlapį parodyti, kur Luhanskas taškas. Tai vat, čia vyksta šitoje vietoje visoje Kupianskas, Luhanskas, ruožas į viršų. Intensyvus mūšiai. Kai matot, ir kvadratukai rodo, kiek kokių padalinių yra. Tai, aišku, pritraukia čia rezervus ir iš čia negali niekur kitur jų pernešti, vien tik dėl to, kad jeigu atpalaiduo šitą poziciją, ukrainiečiai gali pereiti į kontrpuolimą. Tai jiems būtų nenaudinga. Bachmuto kryptis.
Kaip žinot, trečia brigada rėmė Bachmutą, Bachmuto kryptyje buvo kaip remiančioji brigada, bet ieškau žemėlapio, nerandu, va, radau Bachmutą. Matot, rodiklytės sudėtos, puolimo kryptis. Ir va čia yra Berhivkos kryptimi, būtent trečioji brigada pasistumėjo į priekį 250 metrų ir gan tęsė neblogą puolimą, sakykime, į priekį. Tai reiškia, eina link Krasnos Voros užvaldyti va šitą liniją, kaip sakoma. Jeigu čia užvaldo, tai turėtų krysti ir va Dubovo Vasilivka, Zazizniansko. O šita kryptis, kaip matot, irgi tas pats yra judėjimas. Kas juda, dabar aš negalėčiau atsakyti turbūt, koks dalinys, bet daro jie spaudimą, kad jisai atsitraukinėtų, kad neuždaryt katilo ir čia nereiktų naikinti. Tai tiesiog leidžia jiems taktiškai atsitraukti. Nu, vėlgi, yra logiko šitoje vietoje. Toliau yra judesys nedidelis Ivano šitoj Opidnės kelio link, būtent Ivanogrado kryptyje. Tai vat dėl to ir sako, kad užvaldžius aukštumas apie Bachmutą, Bachmutas tampa apačioj, jie įsistato artilerija ir Bachmutas, nu, nori, nenori, bus priverstas įsitraukti. Aišku, man daug klausimų yra dėl tų aukštumų valdymo, nesu artileristas, čia reikia kalbėti su aukštesnio lygio vadais, tai yra bent jau bataliono vado lygmens vadais, tiksliau bataliono lygmens vadais, pasižiūrėti, ką jie masto, ką, kokią situaciją šitoje vietoje mato, kodėl būtent imamas aukštumas, negaliu atsakyti, kol kas reiktų, sakau, pasidomėti. Bet būtų įdomu iš tikrųjų sužinoti, nes aš ne pirmą kartą girdžiu, kad ukrainiečiai ima aukštumas ir tada iš jų bent jau padaro operatyvinį vadinamą apsupimą. Čia gal iš rusiškos taktikos arba sovietinės atėjo dalykai, kurie man yra nesuprantami. Bet į tai tikrai atsakysiu kažkurioje laidoje. Tai va, būtent pietvakariuose Berhovkos, jeigu mes turim šią pietvakarį, būtent va čia šitoje vat yra Berhovkos kryptis. Šios nerandu, žinokit, kur ta Berhovka. Pabandysiu gal per paiešką įvesti. Neranda. Bet pietvakarių kryptis, tai vat būtent galima įsivaizduoti, kad va šitoj va vietoj yra, aš sakau, Opitnės kryptis, jie sako Berhovkos, tai čia bus kažkur Berhovka didesnis, galbūt gyvenate nuo tai šitoj vietoj yra šioks toks sujudimas, būtent lygiai taip pat ukrainiečiai pasistumėjo priekį apie 250 metrų. Aišku, tai yra nedideli atstumai, ką galiu pasakyti, nes mes norim kontrpuolimo iškart kaip Charkove, kad nuėjo į priekį, bet yra kaip yra. 250 metrų tai yra vis dėlto nemažai, lyginant su visa situacija, ir jie vis arčiau juda būtent šito kelio. Čia yra kelias į užmišau pavadinimą. Per jį vyksta logistika, sakykime taip. Opitnė, vat būtent per Opitnė, jie va čia vykdo ir logistiką. Dabar, aišku, tas kelias jau tapo apšaudydomas, dėl to, kad nuo šitos va vietos kažkur ukrainiečiai prieš geras dvi savaitės atėjo iki Kurdiumovkos. Čia yra Kurdiumovka, čia yra gipso kasyklos. Ir aišku, va čia yra labai įdomi situacija šitoje vietoje, nes tekia skraidyt, vat kaip tik bandau šitą rajoną parodyt. Čia yra pozicijų įrengta ir va ši čia yra labai įdomios pozicijos, jeigu aš neklystu, vat apie šitą vietą, kažkur miškelyje, prie miškelio, va šitos būtent žalios zonos. Tai čia yra žiedinė gynyba padaryta.
nežinau, prasmės, tikslo, jie čia ruošiasi gintis ilgai nuobodžiai, bet nu, buvo tokia mintis jų įrengti ten žiedinę gynybą. Tai vat situacija tokia. Aišku, dabar bando ukrainiečiai spausti Kurdiumovkos kryptimi, kad atkirsti šitą kelią ir užimti būtent Kurdiumovkos rajoną, sakym, kryptyje va šitą vat dalį. Tai palengvintų būtent judėti dešiniuoju flangu daliniams apsupinėjant būtent Bachmutą. Matysim. Aišku, nėra taip lengva, čia pasakyti, atėjom, užėmėm, nuėjom. Tikrai mačiau Chersono operaciją, kai vyrai ryte išeina, po pietų jau grįžta tiesiog sudaužyti, kai aš sakau. Sudaužyti tai reiškia technika sunaikinta arba apgadinta, kuri palikta, paskui naktį važiuoja iš traukinė ir taip toliau ir taip toliau. Tai vat vyksta tikrai intensyvus ten mūšiai, aišku, susidarė ir anekdotinė situacija, kai toj vietoj Bachmute kovoja 80-ta Lvovo desantinė brigada, prieš ją pastatė 80-ta raudonosios žvaigždės tankų brigada. 80-ta su 80-ta turbūt biškiai pasiplaks, pakovos, bet tankai prieš desantus bus įdomu žiūrėti. Nu, komiška situacija, bet tai yra karinė situacija. Kodėl tai pastatyta, kodėl tankai, negaliu atsakyti. Čia reikia laukti to viso karinio teatro rutuliojimuose. Manau, kad greitai nebus aiškių vietų, krypčių kur kas judės, nes tikrai rusai ginasi gerai, užskaitau, pasiruošę, išmokę, gavę pamokas geras ir tas pamokas tikrai išnaudoja. Avdijevkos krypti vyksta intensyvios rašysos atakos, pritraukti rezervai, bet kol kas vyksta ne jų naudai. Tai yra ne jų naudai, kad negali pralaužti, gauna į dantis. Pažiūrim, kur ta Avdijevka. Oi. Taip, jinai yra būtent, kai matot, pleištų įsikišusi į priešo gynybinę liniją ir jie labai norėtų va tą liniją va tai va išlyginti. Ir ta Avdijevka, jiem yra kaulas gerklėje, ilgą laiką jie bando iš visų pusių spaust, viską daryti, bet nepavyksta. Tai šitoj vietoj lauksim, manau, kitokio rezultato, kad Avdijevka peris šitą kryptis į kontrpuolimą kažkur toj ras silpnų vietų va šitoje linijoje ir, sakykim, Avdijevka bus išsaugota, nebus atiduota šiai dienai. Aišku, čia tikrai vyksta spaudimas labai stiprus. Čia, jeigu neklystų, gynasi 59-ta brigada, barsukai. Vadas gerai pasižymėjęs, jisai Charkovo srity pasižymėjęs su įdomia išspaudimo taktika, naudoja dronus R18 ukrainiečių gamybos, tai yra oktokoperiai, kurie nešdavo dvi minas po 3 kg arba fugasnio tipo, sakim, ten jie gamindavosi. Ir mėtydavo ant tanko, tai per naktį sunaikindavo 3 tankus. Tai va taip, po biškį naikinami, jie išeidavo į priekį. Tai šita brigada Charkovo srity pasižymėjo, vadas, aišku, turėjo tam tikrų taktinių laimėjimų ir buvo permestas būtent Avdijevkos kryptyje. Tai šią momentą va, šitie žmogeliukai ginasi kažkur tai va, ties Avdijevka, nes iš čia skraido kažkur tai iš gilumos, skraido jų dronai, būtent Poseidonai, nes Petro Porošenka, prezidentas perdavė jiem Poseidonus, tai yra jūrų pėstininkai, o būtent prezidentas remia jūrų pėstininkus labai stipriai. Tai šiek tiek lyrinių nukreipimų grįžtu atgal. Marinkos rajonas, rašistai pagrindė Kadyrovsai vykdė puolamąsias operacijas, per parą atliko 14, tai čia irgi nerodo didelio intensyvumo, bet esmė tame, kad jie nori parodyti, kad jie yra kitesni negu Prigožinas. Ir šiandien galiu pasakyti tai, kad jau iš Marinkos jie išvažiavo. O dėl kokios priežasties, šiek tiek po visos to trumpo aptarimo, kas vyksta fronto linijoje, paminėsiu, kas įvyko. Aišku, mums gerai, iš Marinkos Kadyrovsai išvyko, tai galbūt Marinka galės ukrainiečiai kontratakuoti ir perimti į savo naudą.
Pat įdomu pažiūrėti, kaip ten dabar situacija atrodo, būtent Marinka. Buvo taip, radau. Bet mes čia ir buvom netoli, Aleksandrivka. Va, taip ir yra, per pusę Marinką padalint. Nu, sorry, biški, daugiau valdo Marinkos rašistai nei ukrainiečiai, bet jeigu čia sugebės įdėti pleištą, tai turbūt iš karto kris liniją gali ukrainiečiai išlyginti vat, kažkas va tai va. Tai čia, manau, Marinka gali čečienai pasitarnauti Marinkos išlaisvinimui. Tai būtų labai gerai. Taip, Ugledaras. Iš Ugledaro, aišku, kryptis daroma, spėjama, kad bus Berdiansko kryptis. Neranda kažkodėl Ugledaras, jau čia bus. Tik to, nerandu Ugledaro. Čia irgi yra nedidelis kaimelis, kaip aš sakau, bet kažkodėl labai taip jau nuskambės Ugledaras, atrodo, kad didelė gyvenvietė, ten yra maža gyvenvietė, realiai palyginus, turbūt Marinka yra didesnė. Bet iš ten greičiausiai vystoma kryptis link Berdiansko. Nes būtų įdomu pažiūrėti, koks yra atstumas iki Berdiansko, bet, nu, tiek to, čia yra Mariupolis, tai vat Berdianskas, va čia jau čia bus šitoje vijo, Berdianskas čia. Tai vat galima dėti tašką ir pažiūrėti nuo Berdiansko. Taip, dedam tašką ir žiūrim, ką mes čia turim. Taip, ką mes čia turim atstumo atžvilgiu. Grubiai 97 km iki Berdiansko. Jeigu normaliai šansų turi, matot, kaip kelių pagrindinis kelias, va čia yra logistiniai keliai, sakykime, ką jūs matote, per kur juda visi šaumenys į šitą sritį. Tai viskas, šitoj vietoj Berdiansko kryptyje šiek tiek pasistumėta į priekį, bet labai mažai, tai kol kas formuojama daugiau būtent kryptis Berdianskui, tai sudaromos sąlygos pritraukti didesnės pajėgas, bandyti prasidaryti prasilaužimą. Sakau, bandyti pasidaryti prasilaužimą ir tada judėti Berdiansko kryptimi. Bet čia visos kryptis gaunasi Berdiansko, aišku, iš Zaporižės Melitopolio kryptis, iš čia Berdiansko, jeigu toliau Mariupolis klausimas, nu, vat, sakau, čia labai daug kas gali labai įdomiai pasirodyti, būtent šitam žemėlapį pasikeis situaciją po kokio mėnesio, vat tada bus įdomu žiūrėti, kas kaip atrodo. Taip, Rivnupolė, reikia pasižiūrėti, ten susidarė irgi įdomi situacija. Jis yra toksai apendiksas gaunasi jau ukrainiečių. Va čia yra, ne čia mane tą metą. Tai vat nuo Rivnupolio gaunasi, čia kažkokia nesąmonė, ai. Taip, išjungiam, taip, šitą išjungiam ir galim pažiūrėti. Va tai va, Rivnupolio, nu pabėgo man žemėlapis, taip. Ir mes turime iki Berdiansko būtent 111 km. Tai vat nuo čia greičiausiai yra įskriptis būtent lik Berdiansko ir vadinama Berdiansko kryptimi dėl to. Tai vat kaip ir minėjau, va šitas Rivnupolė, galit pasižiūrėti, kaip atrodo jisai. Jis yra apendiksas. Nes Makarivka jau išlaisvinta, po biškį judama eina, jau yra signalų, kad va čia vyksta mūšiai, bet aš manau, kad tai yra žvalgybiniai mūšiai. Būtent, tai todėl šitoje vietoje teritorijos nėra. Bet jeigu jie sugebės iki čia įeiti, tai aš manau, kad
šitą vat dalį jie išlygins, ukrainiečiai, va taip va. Turėtų išlyginti šitą liniją. Arba daryti prasilaužimus ir judėti gilį. Tai vat laukiam, kas bus savaitės arba kelių bėgėje. Ką mes turime Zaporižės srityje? Dabar mūšiai vyksta siaurame ruožė, Ragotino, Verbovo ir piečiau Lapkovo. Daug čia nieko nepasakysiu, Zaporižė, jinai yra čianai. Galim pažiūrėti, kur ta Lapkovo yra, jeigu rasim. Radau, Berdianskas, jo, Lankovė. Ne tas miestas. Viena bėda, kad turiu išverstą rusišką pavadinimą, o čia vedu lotyniškom raidėm. Tai taip biški gali būti, kad sudėtinga yra surasti. Neranda kažkodėl nei vieno, nei kito. Ragotinas. Esmė yra tokia, kad būtent Zaporižėje vyksta siaurame ruožė mūšiai ir o Zaporižė pas mus yra Nikopolis, va čia va. Kai matot, va Lobokova. O čia va vyksta mūšiai ir aišku, iš čia bandys judėti tolyn. Tai vat situacija, kaip ir matom, labai įdomi darosi. Bet čia bus tikrai sudėtinga, nes rusai va šitam ruožę tikrai galiu atsakyti įrengė geras gynybinės pozicijas ir tai turėjo visus metus visam tam laikui, visą tą laiką pasiruošti. Ten tikrai pasiruošė, čia prieš mėnesį bandė 35 brigadą verštis, lauštis, gavo būtent taip, Oreš, va šitoj va vietoj jie ir bandė lauštis kažkur tai, tai sakykime, nuo taškus įdėsiu liniuotės taškus, kažkur va nuo čia iki va čia, žinau, kad jie bandė lauštis. Tiksliai neatsakysiu, ar Bilo Hyrija, kažkur va šitam rajone, va, bandė daryti prasilaužimą, tai kaip ir sakau, buvo principas tame, kad čia stovi lengvieji, prasilaužė, suveikė būtent prieštankiniai ginklai ir atvažiuoja iš gilumos sunkioji technika ir tave sustabdo, reiškia, tu vėl atsitraukė. Tai va, ta tankų kolona, kuri buvo sunaikinta, tai jinai buvo ties Mala Talmačka su, va, matot, čia yra Mala Talmačka. Tas video, kuris buvo rodomas foto su daužytų tigrų, bredlių, kalnas, čia turbūt 4-5 dienas rusų propagandistai rodė skirtingais kampais ir skirtinga technika. Tai jinai buvo va šitoj va vietoje. Čia net negalima pasakyti, kad pilkoji zona, nes čia realiai vyksta mūsų pajėgų ukrainiečių judėjimas. Tiesiog vat, kažkur išvyko be žvalgybos ir juos aptiko ir apšaudė, sakim, sunaikino, nepasakyčiau, nes turbūt didžioji dauguma technikos bus evakuota ir sutvarkyta, jeigu taip. Aišku, pagal bredlius, kadangi šiandien vėlgi geros naujienos amerikiečiai patvirtino naują bredlių partiją, apie 15 bredlių, tai manau dėl to, kad panašus kiekis yra bredlių sunaikintas. Tai, kad atstatyti greitojo būdu, buvo patvirtina papildoma 15 bredlių partija. Nedidelė, bet iš to ir matome tokią situaciją. Kiek sunaikinta ukrainiečių technikos, tikrai neatsakysiu ir turbūt nelabai kas žino, kiek jos yra sunaikinta. Vien dėl to, kad kas yra sunaikinta. Vakarietiška technika, kai matom, jinai yra pažydžiama, ištraukiama ir dažniausiai sutvarkoma ir vėl grįžta į frontą. Tai jinai sunaikinta? Ne. Jinai yra pažįsta arba sugadinta. Tai va šitoje vietoje yra sunku atsakyti, kiek jos yra galutinai sunaikintos, netinkamos eksploatuoti. Nes kai matot, rusiška technika gerai dega, o visa vakarietiška technika būtent skirtai išsaugoti personalui tai, ką jinai atliko. Išsaugojo žmonių gyvybės. 95% žmonių buvo išsaugota. Tai tame tarpe buvo kažkiek galbūt sužeistų, bet esmė, kad 95% gyvosios jėgos technika išsaugo. Tai yra labai didelis geras rezultatas, ko negalima pasakyti būtent apie rusišką techniką. Tai tiek šiek tiek tos mažai, kaip sakant, trumpai apžvalgos.
norėčiau biškį pakalbėti apie būtent tai, kas įvyko šiandien, nors galėčiau ir rytoj kalbėti, bet labai trumpai pasakysiu tai, kad buvo susprogdintas Kadyrovo dešinioji ranka. Ir būtent iš Marinkos išvyko vadas, Kadyrovsų vadas, ne Kadyrovas, bet jų vadas, su visa grupė žmonių savų, išsiaiškinti situacijos. Tai va šitoje vietoje kaip įtariama, kad Prigožinas pridėjo ranką. Pasakė, kur gali būti, kas būti ir tiesiog sunaikino, nes tarp jų buvo kilęs konfliktas, jie ėjo į strėlką vien su kitu, bet Prigožinas neatvyko. Paskambino Kadyrovui ir tipo užglaistė tą situaciją, kad nu, viskas čia gerai, bet taip jisai pasakė, kad mes sutarėm ir nes viens kitam neturime pretenzijų, bet Kadyrovas kaip jumoro forma davė išsireikšti visiems, kad tai tik padėtas kabletaškis. Tai aš manau, kad Prigožinas atkeršio, bet šitoj vietoj bus labai įdomi situacija. Jeigu tai tikrai bus įrodyta arba bent jau įtars, kad tai pridėjo rankas Prigožinas, turėtų tarp Kadyrovsų ir Vagnersų kilti neramumai. Tai vat maištas, kaip sakykime, caro dvare prasideda. Ir tarp dviejų rėmėjo. Tai vat pažiūrėsim, kas ką, kurį nugalės. Ką aš daugiau galėčiau pasakyti apie visą sužymėtą, ta prasme, sunaikintą techniką, kur mes čia girdim kalbą, kad jos yra daug pridaužyta. Čia visi puslapiai, telegramų kanalai rodo technikos. Supraskim, vyksta puolimo operacija. Technikos praradimai yra leistini. Amerikonai kalba, kad iki 25% prarasto, jeigu tu praradai technikos, dar vykdai puolamąsias operacijas. Tai įsivaizduokime, kad galima 30% prarasti technikos ir tu vykdysi kovinės operacijas. Sakė, sunaikinta 50% leopardų, tai šitoj vietoj gaunasi komiška situacija. Jie skaitė leopardais būtent išminavimo mašinas, gautas iš Suomijos. Jų buvo gauta 6, sunaikintos 3. Tai vat pusė leopardų ir sunaikinta. Nu, jokinga, aišku, situacija gaunasi, kol kas, jeigu būtų prinaikinta daug technikos, tikrai mes matytume jos socialiniuose tinkluose. Šiam momentu jos tikrai nėra daug, arba ta pati 10 kartų rodoma skirtingom dienom, kad tai yra vis nauja technika. Netgi jų vajankorai rodė tanką, o pasirodo, tai yra rusų numuštas tankas, pačių rusų tankas. Nes padėta amunicija kario ir emblema rusiško padalinio. Nu, eilinė kart žurnalistų klaida. Tai vat įsivaizduokim, kad neturi netgi būtent jų karo korespondentai kažko parodyti. Tai išvada viena, kad pas juos yra, pas ukrainiečius kol kas situacija yra gera ir ruošiasi tikrai dideliam kontrpuolimui. Kai mes įsivaizduojam tą didelį kontrpuolimą, mes pagyvensim, pamatysim. Manau, nebus taip, kaip buvo šitam Charkovo srityje, kad ten prasilaužė ir išjudėjo labai greitai, viskas įsirkliavo. Bet ten nebuvo ir antrų, trečių gynybinių pozicijų. Tai va dėl to viskas taip ir įvyko. Išstumė ir toliau pajudėjo, kortų namelis pradėjo griūti. Tai šitoj vietoj tikrai yra įrengtos, bent jau iki 30-40 km gylio pozicijos yra įrengtos. Geriau, blogiau, bet jos yra įrengtos. Ir čia bus tikrai sudėtingi mūšiai. Tai vat, kaip sakoma, galima laukti dar savaitę, dvi ar trys ir mes pamatysim realius rezultatus būtent šito vadinamo kontrpuolimo. Taip, norėčiau padėkoti tie, kas prisidėjo prie kontrbi remimo. Toliau nepamirškite spaust prenumeratą, jeigu patinka tai, ką darau. Jeigu patinka, spauskit OK, vinykštys į viršų, galit komentarus parašyti, gal kažką patobulinti, kažko reikia dadėti. Sakėt, garsas buvo blogai, pataisiau garsą, dabar šiandien įdėsiu dar, kai matot, su žemėlapiu dirbu, tai vat irgi jau pasitobulinau, pasimokiau. Bet aš turiu vieną prašymą, vieną brigadą draugų paskambino, tai yra, sakykime, desantinė brigada, sutvarkė savo lėšom antrą BMP, jisai buvo perimtas iš jūsų, jį sutvarkė, paruošė naudojimui, netgi pakeitė patranką, dabar stovė jame antram BMP, 30 patranką, tai įsivaizduokit, kokį galingą turi antrą BMP. Bet yra vienas prašymas. Jie ieško trijų šlemofonų arba trijų tankistų šalmų. Jose yra pasikalbėjimo garnitūra,
Ir jinai būtent reikalinga buvo šitam ekipažui, tai yra antro BMP. Jeigu žinot, kur nupirkt, galite atsiųsti linką, aš esu kas apmokės sąskaitą, bet pats nerandu kur. Ukrainoje jau tikrai nėra, tai mes praieškojom, būtume nupirkę. Tai reikia trijų tokių šumų. Jeigu turit kolekcijoje, hebra, nepagailėkit, parduokit, jeigu jau nenorit padovanot, bent parduokit. Ir tikrai jos greitoje būdu nugabensim į Ukrainą ir manau, kad tas BMP dar parodys gerų rezultatų, varydamas priešą atgal namo į Rusiją. Tai viskas šiam vakarui tiek. Iki rytojaus.